Exlibris projekte yra naudojama speciali platforma tikslinės grupės medžiagos parengimui – BrickMe. Ši platforma parengta Danielio Veiso, kuris yra šio projekto narys. Platforma padeda dalintis projekto idėjomis ir sužinoti kitų žmonių įžvalgas visame pasaulyje. BrickMe – tikslinės grupės medžiagos parengimo platforma, kurioje prisidedama įžvalgomis, o tai padeda patobulinti pateiktą projektą. Ši platforma leidžia vartotojams susikurti verslo kanvos jų projektą ir pristatyti projekto aspektus, kurių prašoma kanvos skiltyje. Jis taip pat leidžia pridėti Lego rimtieji žaidimai video medžiaga. Tai yra unikalu ir labai naudinga Exlibris metodo taikymui. BrickMe yra daugiakalbė platforma. Ši platforma gali būti naudojama bulgarų, vokiečių, lietuvių, ispanų, turkų ir taip pat anglų kalbomis. Ji leidžia susikurti paskyrą ir pateikti projektą. Exlibrio projekte jos dėka vartotojai pateikia įžvalgas apie pasiūlytą paslaugą. Yra sukurta vieta kiekvienai paslaugai, kuri turi pavadinimą, trumpą aprašymą, detalų aprašymą, trumpus video pristatymus, verslo modelio kūrimo skiltis, verslo modelio kanva, Lego rimtieji žaidimai modelio kūrimo video medžiaga, nuotraukas. Platforma suteikia galimybę apibrėžti laiko limitą paslaugos projektui. Jos dėka vartotojai gali suteikti grįžtamą į ryšį ir pasidalinti rezultatais apie projektą, pasirinkdami iš anksto numatytas kategorijas asmeniniams rezultatams. Platformoje paskyros turėtojas gali sekti ir kaupti informaciją. Platformos naudojimas apima šiuos etapus. Paskyros sukūrimą, tvarko kiekvieną paslaugą kaip projektą, suteikia paslaugos projektui pavadinimą, apibendrina paslaugos projektą, paruošia video, užpildo kanvą, apibrėžia laiko rėmus, paaiškina atlygį, suranda tikslinę žmonių grupę, bendrauja su tikslinė grupė, vadovauja procesui. Projekto pavadinimas turi būti glaustas, patrauklus, vaizdingas. Pristatomas trumpas ir ilgas paslaugos apibūdinimas. Yra aiškinami šie aspektai. Koks pagrindinis tikslas, kas yra tikslinė grupė, kokie žmonės įtraukiami į šį procesą, kas padaro jį inovatyvų, koks bus indėlis. Paruoštas video – tai trumpas paslaugos ir projekto vertės aprašymas. Jis turėtų būti trumpas, aiškus ir patrauklus. Verslo modelio kanva padeda paaiškinti ir pristatyti įvairius paslaugos aspektus. Nurodoma, kiek laiko skirta šiam projektui įvertinti ir pateikti jo rezultatus. Atlygio pasiūlymas motyvuoja pagalbininkus. Jeigu numatome kokį atlygį, paaiškinkite tai aiškiai. Tai galėtų būti vieta dalyvauti mokymuose, jeigu tai mokymosi kursas. Geriausias atlygis yra susietas su projektu, nes tuomet bus mažiausios išlaidos, o taip pat toks atlygis prisideda
ar palaiko projektą. Atsakinėjimas į pateiktus klausimus padeda patraukti tinkamą tikslinę grupę. Kas susidomės? Kas norėtų įnešti kokį indėlį? Kas norėtų prisidėti? Kas galėtų turėti naudos konkrečiai šios paslaugos? Kas turi patirties pateikti vertingas įžvalgas ir dar daugiau prisidėti prie šio projekto? Tikslinės grupės pasiekimas. Susidarykite suinteresuotų potencialių partnerių sąrašą. Paprašykite turinčius įtakos paskleisti informaciją. Panaudokite socialinės medijas, ypač Facebook ar Twitter. Sulaukite pagalbos iš draugų ir kolegų. Brūkštelkite elektroninį laiškelį su nuoroda ir paprašykite žmonių jį persiųsti. Po to, kai paskelbėte paslaugų projektus platformoje ir susisiekite su tiksline grupe, labai svarbu komunikuoti, atsakyti į klausimus ir būti aktyviam. Šiame etape kaupiamos įžvalgos tolesniam vertinimui ir paslaugų projektavimo tobulinimui. Šiame etape pasitaiko klaidų. Užtenka video įkėlimo ir aprašymo, informacija pasklis pati savaime, sulauksime daug rezultatų, visi rezultatai bus naudingi.